Gerą vakarą, kviečiu žiūrėti ketvirtadienio žinių laidą. Pradžioje trumpai tai, ką matysite. Karantino metu daugėjant atleidimų iš darbo, patarimai gyventojams, kaip elgtis, jei įtarėte, kad atleidimas gali būti neteisėtas. Neįgaliesiems žmonėms karantino metu labiausiai trūksta bendravimo. Viešoji biblioteka kviečia į renginių ciklą Šimtmečio iliuzija. Nacionalinio visuomenės sveikatos centro Marijampolės departamento duomenimis vakar Marijampolės apskrityje ištirti 67 nauji koronaviruso atvejai. Iš jų 32 Marijampolės savivaldybėje. Naujų protrūkių nefiksuota, atvejai registruojami seniau buvusiuose židiniuose. Marijampolės pataisos namuose, ugdymo įstaigose, pramonės įmonėse. Šakių rajono savivaldybėje vakar ištirta 14 naujų koronaviruso atvejų. Čia vis didėja židinys ligoninėje. Vakar susirgo dar 2 darbuotojai, iš viso čia skaičiuojamas 31 susikrėtęs medikas. Vilkaviškio rajono savivaldybėje vakar ištirta 12, Kazlų Rūdos savivaldybėje 5, Kalvarijos savivaldybėje 4 nauji koronaviruso atvejai. Marijampolės ligoninė informuoja, kad iš 91 vakar paimto tyrimo šio ryto duomenimis gauti 88 atsakymai, 4 iš jų teigiami vienam darbuotojui ir 3 pacientams. Šiuo metu Marijampolės ligoninėje serga 26 darbuotojai, savizoliacijoje 25. COVID-19 skyriuose šiuo metu gydomi 45 pacientai, 42 iš jų reikalinga deguonies terapija. Vienas pacientas mirė. Anesteziologijos ir intensyvios terapijos skyriuje šiuo metu gydomi 5 pacientai. Marijampolės pirminės sveikatos priežiūros centras informuoja, kad gruodžio 1 dieną palaikomojo gydymo ir slaugos skyriuje buvo atlikta 116 tyrimų, gauta 12 teigiamų atsakymų pacientams ir 2 darbuotojams. Valstybinė mokesčių inspekcija pastebi, kad karantino metu, spręsdami finansinius sunkumus, darbdaviai dažnai imasi vieno iš būdų – atsisveikinti su darbuotojais. Daugėjant atleidimų iš darbo, į inspekciją dėl to besikreipiančių žmonių skaičius išaugo beveik 2-gubai. Ką reikia žinoti ir daryti, jei manote, kad jūsų atleidimas gali būti neteisėtas? Valstybinė darbo inspekcija pastebi, kad karantino laikotarpiu į inspekciją kreipiasi kur kas daugiau žmonių, kurie atleidžiami iš darbo. Specialistai mato, kad darbdaviai yra priversti spręsti finansinius sunkumus ir vienas iš būdų yra tiesiog atsisveikinti su darbuotojais. Valstybinė darbo inspekcija ir būtent darbo ginčių komisijos, kurios nagrinėja individualius darbo ginčius, kolektyvinius darbo ginčius dėl teisės, pastebėjo, kad karantino metu dėja padidėjo ginčių dėl atleidimo iš darbo. Šiais metais, vat, būtent karantino metu pastebėta, kad ginčių dėl atleidimo iš darbo dėl neteisėto atleidimo padidėjo. Palyginti su tokiu pat laikotarpiu praeitais metais, galima sakyti, kad net apie 40% stebimas padidėjimas būtent dėl atleidimo iš darbo teisėtumo. Dažniausiai darbo ginčiai kyla, kai darbdavys atleidžia už pažeidimus, o darbuotojas mano, kad pažeidimų nepadarė. Antroje vietoje pagal dažnumą yra ginčiai dėl atleidimo savo norų. Dažniausiai tokie ginčiai kyla, kai darbuotojas nenorėjo rašyti prašymo, bet darbdavys jį privertė pasirašyti. Reikia nepamiršti visiems darbuotojams, kurie nedaug dėvė, bet galimai pateks tokią situaciją. Tai, per 3 darbo dienas darbuotojas turi visada atsiimti, turi teisę atsiimti, atšaukti savo prašymą ir tiesiog darbdavys privalo jį palikti darbe. O jeigu atleidimas jau įvyko ir darbuotojas mano ar įtaria, kad jo atleidimas gali būti neteisėtas, visais atvejais patariama nieko nelaukiant kreiptis į darbo ginčių komisiją. Bet kokiu atveju darbuotojas, kuris mano, kad jo teisės yra pažeistos, taip pat ir atleidimo iš darbo atveju, tai yra akivaizdu, kad tai yra susijęs su labai tokiais stresais ir pergyvenimais ir emocijom, ir tai yra skaudu kiekvienam, jeigu žmogus tiesiog mano, kad jisai neteisėtai atleistis iš darbo, kad darbdavys netinkamai pasielgė su juo, bet kokiu atveju visada galima kreiptis
kreiptis į darbo ginčių komisiją. Prieš tai, aišku, galima pasikonsultuoti visais atvejais, netgi prieš pasirašant kažkokius tai dokumentus. Jeigu darbuotojas mato, kad arba jaučia, kad jau galbūt yra kažkokių tai problemų darbe, sakykime, su darbdaviu ir galbūt yra ten jau užuominos dėl atleidimo iš darbo santykių nutraukimo, tada tiesiog rekomenduočiau pirmiausia pasikonsultuoti su darbo teisės specialistais. Tai galima padaryti nemokamai. O kreipiantis į darbo ginčių komisiją, tą galima padaryti ir nuotoliniu būdu, tačiau svarbu nepavėluoti. Darbo ginčių komisija reikia kreiptis operatyviai dėl atleidimo iš darbo teisėtumo būtent per vieną mėnesį nuo to momento, kai darbuotojas sužinojo apie savo pažeistas teises, jau reiškia pateikti prašymą ir kreiptis į darbo ginčių komisiją. Pripažinus atleidimą neteisėtų, o tuo baigėsi maždaug trečdalis visų ginčių, darbuotojui gali būti skirta 6 vidutinių darbo užmokesčių dydžio išmoka. Galimi keli variantai. Galimas grąžinimas darbuotojo į darbą, bet jeigu nėra tokios galimybės arba pas darbuotojas nenori, nebenori jau po konflikto grįžti į darbą, ar darbdavis nurodo, kad jau, ta prasme, irgi nėra tokios galimybės ir pageidauja, kad darbuotojas nebūtų grąžintas į darbą, tai tuomet darbuotojui, jeigu atleidimas pripažįstamas neteisėtų, tai darbuotojui priklauso kompensacija už neteisėtą atleidimą. Taip pat kitos išmokos, galbūt ten už priverstinės pragaištos laiką, jeigu darbuotojas grąžinamas į darbą. Ir jeigu, sakykime, darbuotojas taip pat turi teisę reikalauti ir neturtinės žalos atlyginimo, jeigu būtent ta visa situacija padarė jam neturtinę žalą, stresas, pergyvenimai, nervai ir taip toliau, ir darbuotojas turi teisę reikalauti taip pat ir moralinės žalos atlyginimo. Darbo ginčiai paprastai išnagrinėjami per vieną mėnesį, o darbo ginčių komisijos sprendimas turi vykdomojo rašto galę. Šiandien tarptautinė neįgaliųjų žmonių diena. Jei anksčiau ji būdavo paminėta įvairiais renginiais, tai šiemet apsiribojama tik virtualiu sveikinimu. Neįgaliųjų draugijų atstovės teikia, įprastos paslaugos teikiamos, tačiau neliko tiesioginio bendravimo, ko labiausiai trūksta neįgaliems žmonėms. Šiai minčiai pritarė ir neįgalieji. Koronaviruso pandemija ir jau antras karantinas gerokai pakoregavo žmonių kasdienį gyvenimą. Ypač tai atsiliepia neįgaliesiems, kurių didžioji dalis priklauso rizikos grupei. Todėl daugelis lieka įkalinti namuose be kasdienybę praskaidrinančio gyvo bendravimo. Pirmiausia, norėčiau visus neįgaliusius pasveikinti su jų diena tarptautinė. O ar trūksta, sakykime, dėl šitos pandemijos šiemet tiesiog tokios sąlygos, kad neįmanoma kažką geriau ir padaryti. Nes taip kiekvienais metais ir koncertų būdavo, ir renginių tikrai pakankamai. Stengėmės, žinoma, vasarą atsigriebti, nes prognozavo antrą bangą visi, tai ir kelionių daug, ir ekskursijų. Visada smagiau kažkur būrėjau, o dabar vis tiek sėdi daugiau namuose. Dar jeigu jai dirbi, tai kažkiek kitai, bet yra žmonės, kurie niekur niekaip negali ir artimųjų, sakykime, nelabai kažkas turi. Tai tikrai manau, kad liūdno šventė šiemet. Marijampolės neįgaliuosius vienijančių draugijų pirmininkės teigia, jog įprastos paslaugos teikiamos, tačiau nutrūko būrelių ir meno kolektyvų veikla, todėl žmonėms stinga saviraiškos ir gyvo bendravimo. Mes po pirmo karantino laikotarpio labai ruošėmės antrai bangai ir visą vasarą intensyviai lankėm būrelį ir dirbom, kur paprastai rugpjūčio mėnesį mes nelankydavom, darydavom atostogų tarpą tokį, o šįmet labai stipriai dirbom, daug keliavom, daug važiavom, kad ta antra banga truputį būtų lengvesnė. Ir sėdėti namie būtų emociškai lengviau. Bendraujame daugiausiai telefonu arba vaizdo skambučiais. Vieni su kitais, daugiau mažiau tarpusavyje. Bendraujame paprastai pokalbiais, vieni su kitais, palaikydami, nenusimindami, pakeldami nuotaiką. O visus dokumentus, popierius, kur iškyla žmonėms problemų, sutvarkau aš.
aš esu jų rankos, man jie pasako, aš nueinu į tam tikras įstaigas, kur jiems reikia, ar į neįgaliųjų techninės pagalbos centrą, ar į tą pačią polikliniką. Pagalba teikiama ir jinai yra nenutrūkstama ir intensyviai teikiama. Dar paminėčiau, kad truputį daugiau negu ne karantinų laikotarpio. O bendravimų tai labai trūksta žmonių. Dirbam. Mano aktyviausiai tai dirba moterys rankdarbių būrelį. Jos ir bendrauja daugiausiai ir skambučiais, kadangi to komunikacijos didelės jau tarp vyresnio amžiaus žmonių ir nėra, ir jos neprisijungia tais vaizdu, bet skaipais, telefonais bendrauja, daro darbelius. Buvo surengę, buvom parodą, bibliotekoje fotografijos parodą, irgi mūsų darbo atspindys ir per vasarą visi ir tai, tuo karantino metu mūsų fotografai fotografavo, darė nuotraukas. Nu ir kitokie mūsų darbai, kiek mums sunkiau, tai mums sunkiau su dainininkais. Dainininkam yra sunku dainuoti. Telefonais, jie šito repeticijų jau nedaro, bet tai ką, mokosi dainų žodžius, mokosi tekstus, vis tiek bendraujam telefonais ir visas mūsų bendravimas. Petro Kriaučiūno viešoji biblioteka ateinančiais metais minės 100-ąjį gimtadienį. Šie metai taip pat paženklinti svarbiomis datomis. Visoms sukaktims yra skirtas renginių ciklas Šimtmečio iliuzija. Kol kas gyventojai kviečiami tik į virtualius susitikimus ir veiklas. Petro Kriaučiūno viešosios bibliotekos pirmo aukšto languose eksponuojama 3D stereogramų paroda Mažasis princas – tikri dalykai akimis nematomi pagal Antuano de Saint-Exupéry kūrinį Mažasis princas. Biblioteka kviečia apžiūrėti parodą ir kartu su pasakos veikėjais atsidurti mistinėje erdvėje. Tai tik vienas iš įvairiems jubilėjams skirto ciklo Šimtmečio iliuzija renginių. Šie metai buvo tikrai ypatingi ir kitokie mums visomis prasmėmis, tačiau ir biblioteka šiais metais turėjo ypatingų progų, tai 170-osios Petro Kriaučiūno gimimo metinės, taip pat šiais metais jau 30 metų, kai bibliotekai gražintas Petro Kriaučiūno vardas. Na, o artėjant naujiesiems 2021 metams mes kartu žengiame tą slenkstį ir pasitinkame kitais metais minimą biblioteko šimtmetį. Penktadienį mes pakviesime būtent į Petro Kriaučiūno gimimo metinių 170-ųjų konferenciją Petras Kriaučiūnas ir jo epocha, kuomet išvysite parengtus istorikų vaizdo įrašus, pasakojančių apie Petrą Kriaučiūną, apie jo gyvenamojo laikotarpio kontekstą. Virtualioje konferencijoje pranešimus skaitys humanitarinių mokslų daktaras Arvydas Vidžiūnas, istorikas Rimvydas Urbonavičius ir muziejininkas Arūnas Kapsevičius. O šeštadienį kviečiame prisijungti ir taip pat pasižiūrėti iš namų virtualų Petro Kriaučiūno garsinių skaitymų ekranizaciją, tai knygos teatro pasirodymas, kuris taip pat nustebins savo profesionalumu ir išmone. Visa renginių programa, tikslus laikai, galbūt kada jau jie bus transliuojami ir aktyvios nuorodos yra paskeltos bibliotekos internetinėje svetainėje www.marvb.lt, o taip pat bibliotekos socialinėme tinkle Facebook. Žmonės ištroškė yra tokių susitikimų, galimybių sudalyvauti, pamatyti, susitikti ir išvysti. Galbūt mes jau šiek tiek esam persistoti ne to virtualaus gyvenimo, nors ir ten dar ne viskas ištyrinėta, mes vis dar bandome atrasti, sudominti, bet mes jaučiame tokią ir nostalgiją ir iš mūsų skaitytojų, kurie pas mus ateina, kaip jie ilgisi, kaip jie laukia, kažko jie va tikėjosi. Ir na, šiuo metu dar negalime to vykdyti, tačiau kaip ir minėjau, tos įvairios kitos formos, kurias mes bandom pasiūlyti rasti jos taip pat telkia. O netrukus priešais Petro Kriaučiūno viešąją biblioteką iškils menininkės Jolitos Vaitkutės kuriama instaliacija skirta bibliotekos šimtmečiui. Šiandien įvyko konkursas Marijampolės savivaldybės Želsvos progimnazijos direktoriaus pareigoms užimti. Mokyklos vadove tapo Asta Kulbokienė, kuri buvo vienintelė kandidatė pateikusi visus reikiamus dokumentus, atitikusi konkurso tvarkos aprašo nuostatas ir pakviesta dalyvauti atrankoje. Asta Kulbokienė yra baigusi švietimo lyderystės programą ISEM vadybos ir ekonomikos universitete, 13 metų dirbo pavaduotoje ugdymui. Progimnazijos direktorė Asta Kulbokienė skiria
pratęsiama 5 metams. Marijampolės sporto centras informuoja, kad Bulgarijoje vykusiame Europos jaunių bokso čempionate tarp 3 Europos pirmenybių prizininkų lietuvių pateko ir marijampolietis sporto centro auklėtinis Justas Jocius. Sportininkas sėkmingai kovėsi svorio kategorijoje iki 75 kg ir laimėjo bronzos medalį. Sportininką treniruoja Viktoras Grinevičius. Tiek informacijos paruošime šiandieną. Gražaus jums vakaro. Sudie. Mėly marijampoliečiai, šiandien Poezijos parke tūkstančiai švieselių sužibo didysis kalėdinis ąžuolas, kuris pernai buvo tapęs tikru kalėdinės traukos objektu. Jau šį savaitgalį Basnavičiaus aikštėje bus įžiebta pagrindinė miesto kalėdinė eglė su aplink esančiomis dekoracijomis. Dar po poro savaičių Poezijos parke išvysime kalėdinių eglučių alėją. Tas eglutes puoš mūsų įmonės, įstaigos, organizacijos, bendruomenės ir parodys savo išradingumą. Ir visas šis gruodžio mėnuo yra skirtas tam, kad jūs su savo šeimomis suplanuotumėt ir saugiai aplankytumėte visus kalėdinius objektus ir pajustumėte kalėdinę dvasę Marijampolėje. Tad gražių akimirkų ir gerų kalėdų.